Nu, kai sveikinam, aišku, vadovus su pergale. Blemo, taip sunkiai, iš tikrųjų, kažkaip čia makalavom. Makalavom, blemo, nepavyko. Buvom įsiveržę. Po to kažkaip užstrigom, nepataikėm. Varžovai susimetė savo metimus, visi pataikė. Ta gynyba tokia, nežinau, jau blogai keitėmės. Tai zona dar iš tikrųjų reikia padirbėti. Tai va, varžovai, aišku, kaip sakiau, susimetė. Nebuvo ta super gynyba, bet tiesiog mes kažkaip labai skistai šiandien. Reikia daugiau nusteikimo, kaip vadovas sakė. Aišku, kad čia įsibėgėjom sezonas. Tokia pertraukėlė ilgesnė buvo, tai gal biškį išsimušėm. Ne, kovosim, aišku, varžovams sėkmės. Sveikinam su pergale ir kartu, ką judėsim į priekį. Ačiū. Varžovas žinomas, stiprus. Pergalį gal lėmė užsivedimas, norėjom laimėti, nes norėjom biškį rodyti. Buvo šiek tiek tokių pykčių.